Na kągi, sveiki, čia vėlgi yra aš Vaidas ir jo, mes dabar žaidžiam Borderlands ir jo, mums dabar reikia grįžti pas Zedą, kiek pamenu. Bent jau ne kiek pamenu, nes aš jau visiškai nieko nepamenu, o tiesiog tai rodo misija mano. Tai dabar nubėgsim pas Zedą, tikriausiai priduos misiją ir pažiūrėsim kas, na, o žiūrėkit, tai yra draugų. Ir draugus užstatom. O šūt, iš kažkur čia mane kupuoja, kur čia, a va šitas gaidys, nu pala. Atėjim čia, o tai jo. Gerai, galim šitą tada, o blemba, ne šitaip, okei. Jau iš tikrųjų primiršęs ir patį žaidimą viską. Nors atrodo gal nedaug čia tiek laiko praėjo, bet jo. Kažkaip dabar pamaniau, reikia susukti video. Tai jo. Būtų gerai, kad man čia neužtemtų telefonas, nes man reikia matyti laiką. Nes nenoriu per ilgiai užsitęst. Ir jisai man labai užtemsta, tai aš nežinau kas daryti, gerai kur aš nubėgau. Akivaizdu, kad kažkur, ai gerai, bėg. Viskas tada gerai, o gal čia eitų net nušokti. Jo, padarysim trumpesnį kelią, nereikės ten aplink kažkur bėgti, aš visiog nušoksi. O tai va. Čia dar skagų yra, bet jie gal nelys, jo, jie draugiškai. Nors, nu jo, draugiškai, viskas gerai. Bėgam pas Zedą. Užbėgsim pas Zedą. Ir pažiūrėsim, ką mums siūlo, kokių misijų jis ir panašiai. Ok, čia dar švoksim jo biškai. Gerai, nine toes. Ok, job hunting. Check the bounty board in Firestone for your next job. I think you're gonna make a real stir here on Pandora. If you're looking for more work, go check your the bounty board and see what's available. Jo, tai dabar man tiesiog reikės varyti ieškoti darbų, bet pirmiausia reikės lemba, granite mod, o šūdus aš šaudus iški. Tai granite mod yra tokie dalykai, kai nu tarkim granatos yra tiesiog granatos, gali nusipirkti granatų, negali nusipirkti skirtingų ir panašiai, bet esmė tu gali užsidėti tokį granite modą. Ir tada tu paprastas granatas mėtai, tarkim, visai kitokias, negu kad, nu žodžiu, čia taip jau yra, kad ne granatos turi skirtis, o granatų modai. Ir jo, galima iš tikrųjų pažiūrėti, ką čia parduoda gero. Iš ginklų. 7 levelio reikia, ne. Aš tai nežinau, kelinto aš levelio, o gal ir žinau. O aš esu 6 levelio. Nu pala, pasižiūrėkim, ko jis čia parduoda. Šitie būdų yra visiškai vienodi. Taip, kas čia? Kažkoks lėtas, bet jisai su žaibu. Ir PM5 apkaboja normaliai. Iš tikrųjų šitas visai geras. Taip, bet aš noriu kažko kitokio. Man įdomu iš viso, kaip maniškis šaudo, aš išpamiršau, kokios jo specifikacijos. Ir jis daro 15 damage'o ir fire rate 10.2, ne? Tai žiūrim kaip šitas. Šito fire rate yra mažesnis. Šito fire rate yra toks pat. Nu, čia panašus kaip mano. Gal net truputėlį prastesnis. Nors pala šitas zoom'ą turi šiokį tokį. Taip, o dėl šito aš tokio norėčiau. Ir šitas nelabai. Nu, nebent dėl to žaibo. Highly effective versus shields. Chance to electrocute enemies. Aišku, tai dabar aš manau nusipirksiu šitą ir pradėsiu jį naudoti tada, kai pasikersiu tą 7 levelį. Tai jo, okei. Nusipirkom. Šičia iš tikrųjų nieko labai gero ir neturėtų būti. Ouu. Šitas iš tikrųjų geras, nes jo fire rate toks nemažas. Ir jisai padega 2x. x2 teisingiau. Į tą weapon zoom. Nu jo, šito norėčiau visai. Gal vis dėl to pasimt? Nu nežinau, gal pataupyt geriau nors? 7 levelis. Nu pasimsiu, man atrodo tikrai nieko neparasiu. Ir jo, dabar granatos. Ai, ne, čia ne granatos, čia yra šitie. Reikia upgrade'ai. Apie šitus upgrade'us aš dabar tik pirmą kartą sužinojau. Niekada jau čia nemačiau. Use to increase your...
Tai galima pasididinti, kaip supratau, kiek telpa šovinių. Nu, normaliai, reikia neužkimt. Nu, žodžiu, gaila nėra tiesiog refill all ir panašiai. O, žiūrėk, čia dar daug už tų yra. Žodžiu, reikės čia už tų upgrade'ų kada pasimt. Ir taip, dabar mes čia apsipirkom ir mums reikia eiti prie bounty board, kur mes galėsim pasimt savo misiją. Nu, pasižiūrim job hunting'ų. Perim. Ir taip, dabar mes galim jau pagaliau vieną iš kelių misijų. Tai iš tikrųjų norėčiau catch a ride, kadangi pagaliau mes galėsim tą mašinikę pasimt. Active mission. Vsio, dabar mes galėsim imti misijas ne iš eilės, o pasirinktinė tvarka. Gerai. Taip, dabar mes einam o, šūs, iš kur čia šitų gaidžių. Biškai čia negerai. Va, tak. Susirinkam jų pinigėlis. Ir taip, dabar čia turėtų būti mašinikė, ne? Bent jau, kiek žinau, catch a ride, ne? Ok. Tai ar aš mašinikę pasigavau? Bones, heads, thief, kažkas taką, nežinau, aš to nemoku skaityti šudo. Taip, tai catch a ride. Įdomi čia kažkas buvo, nes aš mašinos tai neturiu. Ai, tai tikriausiai dar neveikia. Ir kad veiktų, man reikia kažkokį Digistruct modžių rast. Ir iš to psichą pasipaimam. Ir jisai tikriausiai bus ten. Ir ten bus Boneheadas. O Boneheadas yra negerai. Nes kiek pamenu, aš prieš jį labai labai pasikraudavau. Na, bet dabar, kadangi man kažkaip lengviau žaidžiasi, galbūt ir paimsim. Nu, pažiūrėsim. Taip, ir čia turėtų būti Boneheadas, štai čia. Bet aš jo nematau. Gal jis ten? Ten tik šiaip kažkoks psichas, kuris šaudo su savo kirviais. Eiti savo nukritau. Va, Boneheadas. Blemba, blemba, man reikia slėptis būtinai dabar. Šūdas. Šūdas. Fight for your life. Man dabar būtinai reikia kažką nužudyti, kad galėčiau gyventi. Tai aš manau, kad man įmanoma tik būti. Ne, psichas. Gerai, ateik. Davai. La, ataisom. Vsio, viskas gerai. Psycho. Šūdas. Gerai. Tai yra visiškai negerai. Burning psycho, o šūdas. Gerai. Čia yra visiškai negerai. Kaip ir maniau, Boneheadas vis tiek man yra per stiprus, tai yra jo damage'as yra tiesiog nesveikas. Ir tikiuosi, man atsireginimas tos gyvybės. Ramu, po, reikia užsibarikaduot kažkaip. Gerai. Čia jie manęs nepasieks. Bet aš čia slėptis negaliu, man reikia į žudį. Bruzeris. Gerai, bruzeris yra irgi labai galingas. Tai aš manau, man reikėtų pirma paimti tą bruzerį. Po, ten Boneheadas dar kažkui yra. Lemba. Ar aš jam lemežu bent šiai grau? Jisai 11 leva. Aš čia su 7 levo. Pala, aš su 7 levo. Taip, pala, lemba ne taip. Jeigu aš su 7 levo, tada aš biškį pasikeisiu šitą į šitą. Ir dar, pala, ašgi dar gavau ir tą naują buvau, esu nusipirkęs, ne? Kuris yra štai šitas. Tai pasikeisim vietoj šitą. Nu, pažiūrėsim, kaip dabar jam patiks. Kai aš jį pamatysiu pirmą, aišku. Aišku, nėra šovinių. Na, bent jau šitas turi šovinių, tikiuosi. Jo, turi. Jau, bruzeris. Gerai, kitai klaus reikia praleisti. Aišku, nėra įdomu, kai taip užsibarikaduoji, tačiau nelabai yra kitas pasirinkimas. Gerai, jisai dabar ten nuo elektros mano, ar ne nuo elektros. Ai, ne, aš šitas padėgiu. Gerai, lemba, jisai daug žiaugių laiko turi. O šūdas, gal reikia palaukti, kol šildas atsiregeneruos. Tai jo, pasėdėm vietoj. Iš tikrųjų, turėtą reiktų man numest. Blemu, kodėl aš nepagalvojau. Kur tas bruzeris? Numesit. Blemu, nepataikiau to turėto normaliai. Na, bet jisai dabar ten darys damage'ą. Jis yra gerai. Nu, aš šaudysiu iš čia. Op, eip tikėjus ir turėčiau paimt. Blemu, taip sunku vien bruzerį paimt. O bruzeris yra tik jo vos ne kažkoks pakalikas. Taip, čia.
Reimanšildas jau atsigeneravo. Paimsime jį, nepergyventi, bet jis aš nežinau kaip su Boneheadu bus. Nes šitas tai yra žymiai lengvesnis už Boneheadą, o man kažkaip dabar vien dabar žiauri sunkiai sekasi jį kapot. Nu, tai čia. Tada reikia stengtis kuo daugiau galvą šaudyti ir reikia stengtis atsiregeneruoti. Šiaip turi tą naudingą numest vien todėl, kad galima atsiregeneruoti prie jo, tik jis dabar kol kas aišku dar aš nesu tiek pasikėlęs ir kuo daugiau pasikeli, tuo geresnių priklausų tuo turi tu galima padaryti. Problemų tikiuosi man kulkų užteks. Kiek ten tų bruzerių? Ai ne, ten tas Boneheadas pats. Tai gerai, čia jis turėtų išlyst manau, nes aš pasislėpęs. Vo čia bruzeris. Kritikalai, kritikalai. Viskas tvarkoj. Gerai, bruzerio autų turėtų nelikt. Nu davai, krisk. Suklup. Vis dar nesuklupo jis. Vsio, pagaliau. Gerai. Su bruzeriu tvarka dabar tą Boneheadą reikia kažkaip ištraukti iš ten. Kur jis yra? Lema, vat su Boneheadu bus problemų. Nes tasai tai tikrai nėra silpnas. Ai, vaisiai. Šūdas! Va dabar tai viskas miriau. Esmė, aš jau negaliu nieko padaryti. Todėl, nes jisai vienintelis čia likę. O man reikia kažką nužudyti. Na, žodžiu, palaikysiu E ir responinsiu. Žodžiu, šita misija man kol kas dar kaip ir per sunki tikriausiai. Tai jo, dabar gal tiesiog nuvarysim pas tik Baha. Jo, nes šita misija yra kol kas per sunki. Tai nuvarysim pas tik Baha, o dėl to bruzerio ir taip toliau paimsim juos vėliau. Pla, aišku, kulkų neturim, man visai būt neblogai nusipirkt. Tai nuvarysim, nusipirksim kulkų. Ir jo, man reikėtų žiauriai pasikelti levelį. Ir lemo ginklai, tai mano gan užtektinai geri. Gerai, tiesiog pasimsim viską, ko... apskritai viską. Aš čia viską. Revolver net nereikiama, bet bus gerai. SMG, ok. Ir gerai. Turim visų šitų šovinių dabar. Tik blemo šitas mažai talpina kažkodėl. Kažkodėl labai mažai į šitą šovinių telpą. O gal reikėjo daugiau, palauk, gal aš ne viską atsipirkau. Palauk, reik pažiūrėti, gal dar leis man taip. Combat rifle, aišku leidžia, reikia apsipirkti tiek, kiek leidžia. Buvo. Gerai, viskas, dabar SMG irgi atsipirkam, kiek tik leidžia, nes man šitie du dabar yra pagrindiniai. Apa, viskas, gerai. Dabar va atsipildėmės normaliai, kas čia iš kur šitas gyvi. Gerai, dabar nuvarysim pas tokį Baha. Ir pažiūrėsim, gal ten išeis man pas jį pasikelti levelio ar kažko tokio. Nes su bruzeriu kažkaip sunkiai man kol kas. Ne su bruzeriu, su Boneheadu. Bruzerį vos paėmiau, o Boneheado kol kas niekaip neišeina. Ir abijoju, ar dabar dar išeitų su tokiu geru. Nu gerai, varom pas tik Baha. Ir tikiuosi bent vieną misiją išeis šiandien įvykdyti. Nes nenorėtųsi epizodą tuščiai praleisti. Tai jo, paimam šitą skagą. Nu, pažiūrėsim, ką man gali pasiūlyti tik Baha. Nu, sveikas. Ką siūlai? Gerai, turnin. Ok. Yra tough ir normal. Tai level 7 yra lengviau. Gerai. Kills, car, and skag gali. Ai, čia šitas, aš jį žinau. Toksai skaras, didžiulis skagas. Ir jo, gausiu kažkokį shotguną, ne? Nu, šitą manau galima pasimti ir tikrai manau, kad nesunkiai turėčiau tą skarą paimti. Visgi 7 levo miskė, tai jo, nors ten irgi rodė, kad lygtis normalas yra. Bet kažkaip man po to teko nuvaryti link to Boneheado ir taip gavosi, kad gavosi. Iš tikrųjų gal pakeliui reikėtų šitus va žudyti.
Nors po vieną XP tik te pasikeliu, tai gal net nelabai apsimoka. Gerai, plau, kur aš varau? Aš visai net ten varau. Ne, man tikrai pravestų vienas toks dalykas, vadinamas mašina. Ir aš dabar visiškai net ten varau. Wow. Iš kur čia šitie? Tokį paršoką ir negyvi. Čia akmenys ar čia jie? Ai, ne, čia padangos. Dar geriau. Nu žodžiu, dabar man reikia tą tunelį susirast. Į skagalį, kad patekti. Skagalį, tai koks skagų lizdas ar kažkas tokia. Tai jo, varysim į tą skagų lizdą, kuris yra kažkur šitoj pusėj, kiek pamenu. Ar ne? Ne, visai va ten. Aš ten kažkur nubėgu. Nu žodžiu, dabar nuvarysim link to skagalį. Ir kad ir kaip lietai čia bėgtųsi. Ir turėtumėm biškį pakapuoti ten. Nu, levelio ten pasikelsim šiek tiek. Man dabar svarbiausia yra levelis, nes aš noriu tos mašinytės. Be jeigu aš Boneheado nenumušiu, mašinytės nebus. Bet dabar tiesiog nubėgsim greitai. Opa. Ok. Ir štai čia turim skagalį. Opa, varom. 16,5 minučių jau čia čilinam. Na, bet turim kažką nuveikti. Negalim tuščiomai to kas čia. Bandit data recorder. Ok. Įdomi, įdomi. Bet tai pala. Kur mano misijos? Ai, difficulty hard šitas. O tas tai buvo į normal. O dabar, blemba, man dabar ne šito reikia vykdyti. Find two more recorders in Skagali. Na, aš radau vieną rekorderį ir jo, man dabar reikia šitus surinkti. Na, tai man atrodo, tu pačiu dar ir šitą po to nuveiksim. Bet dabar pirmiausia tą rekorderį surinksim. Tikriausiai. Ir aš nelabai dabar kol kas žinau, kur eit. Tai gal tiesiog, ką aš padarysiu, tai buvo jėzų, iš kur čia, tai velkų. Ataik, papskag. Gerai, užsitaisom. Ir blembo jie čia pareina iš visur. Šuts. Blembo, šitas daiktas iš karto po dvi kulkas iššauna. Ar gal net po tris ir tai labai nervina. Tai pala, man dabar reikia mepą. Ir man reikia nueit. Man reikės čia per aplinkui nueit. Tai jo, dabar eisiu tiesiai. Ir po to ten pro viršų praeisiu. Viskas aišku, gerai. Dabar tiesiog šokį tokį ratuką prasuksim. Ir visio. Rasim tą kitą rekorderį. Tai yra įrašą. Ir aš nelabai tai dabar žinau, pro kur man čia praeit. Bet manau, kad nepraeit. O gal, pažiūrėkit, radau kažkokį dėžutę. Op. O, šut zviesti gal tai. Šut kas čia? Kur jisai? Tik aš jo nenušoviau. Įlindo kažkur. Jūrva? Nu, nežinau. Liblemba, aš nepratęs dabar ilgai taip kalbėt daug. Tai dabar net gerklė kertasi kažko. Sakiau, kad nenušoviau aš jo. Ana, kur jisai įlindo? Išsitaisom. Gerai, ten man nereikia. Man reikia čia berats. Jo, ir tada praeisiu pro viršų ten. Ir užlipsiu. Žiūrėjom, čia irgi neišėjus užlipti. Čia reikia dar labiau aplinko eiti. O čia skagų pilna. Tu iš rūkį išlys visi. O, vienas jau. Šūts, dar vienas. Singliu, du, trys. Nu pala, jie slabakai. Tai greitai ištaškysim. Šūts. Aikit se. Kur dar šitas, paps kagas, visio. Ne, ramu, jau galvojau, ramu. Lema. Pabėčiau. Lema, aš po tris kol kas iššaunu vienu šūviu. Jis yra gerai. Nes kai kuriem užtenka vienos. Tai kai kurios kol kas atveltų išeina. Dar jų yra. Viskas. Man atrodo viskas. Gerai, galim užsitaisyti ir bėti toliau.
Čia netelpa, nu žodžiu, pana. Pinigai tu telpa. Šitas full. Gerai, varom tada toliau. Gal daugiau skagų kol kas čia nebus. Blem, barakai, bet rakų tai nekim. Kas čia? Gal dar kažkoks auksinis rakas. Blem, už akmens reikia pasislėpti. Ateikit čia, nu. Kas jam daros? Kur jie dingo? Ana, kur? Pakritau. Viskas, rakų nebėra, gerai. Su rakai susidorota. Dabar kur tas tiltas? Ai, nu ten. Dar reikia pažiūrėti pačią. O, čia. Kažkokį ginklą gal, net nemačiau kokį. Nu, bet vėliau pasižiūrėsim. Jeigu gavau gerą ginklą, tai visada pastebėsiu. Šūs, dar jų. Okei. Okay. Nebetalpa. Nu, manau, su skagais tvarka. Aišku, ten dar irgi bus skagų kitam gale, nes taip visada būna. Kaipgi be skagų. Ir dar, aišku, popi. Visio. O šūdis. Blemo jį daug. Tikėjau, kad bus tiek daug. Nenumėskit manęs, vat ko aš nenoriu, kad mane numėskit. O šūdis, čia yra stipri kažkur. Jie mane užparaližuoja ir nervinė. Žiūrėk, žinok, muzika intensyvesnė. Okei. Gerai, su skagais kaip ir susitvarkyta. Nefiga nesusitvarkyta, gal čia tiek kaip priešik, tačiau. Aišku, dar jie lys ir lys iš tų savo vamžių. Nu, gal jau viskas? A, kaip pagaliau viskas, galima biškai pasigydyti. Taip pat čia pasigydyti. Čia daugiau niekas nelabai telpa. Telpa, telpa, viskas čia gerai. Ir štai turim antrą rekorderį. Aišku, nelabai čia kas girdisi. Bet vis tiek. Gal kažkas iššifruos. Gerai, turim ginklų dėžę, galim pasižiūrėti, kas čia per ginklų dėžę. Ir 21 damage, fire rate'as mažesnis. Ir blemba, jisai būtų buvęs neblogas, jeigu seniau, bet dabar tai jisai jau nelabai. Oška, ką, ne, taip nenorėjau padaryti. Ramiai, ramiai. Persikeičiam, va taip. Nu, aš manau jį paliksiu, jisai vis tiek labai pigus. Nieko labai įspūdingo. Ir taip, man dabar reikia nušokt. Nemai šiai biškiai aukštokiai. Taip, man dabar reikia pasižiūrėti, kur man reikia toliau eit. Į ten, o į ten man patekti galima arba pro čia, arba pro ten. Nu žodžiu, bet kuriuo atveju aš iki ten pateksiu. Bet klausimas, jeigu aš noriu šitą vykdyti, kur man tada reikia eit? Mepas. Čia ne mepas. Mepas čia. Tada man reikia į čia. Tai žiūrėkit, aš praeisiu pro čia. Ir tada nuėsiu iki ten. Nu jo, tada nors. Manau, lygi šitą daisiu ir tada ten paimsiu tą. Nu gerai. Dabar kol kas nuėsiu lygi ten. O žiūrėkit, čia rakų numestų yra. O šutis reikia neužsimurst. Opa. Gerai, kad čia man nelabai gravitacija kažką daro. Gerai, susirinksim viską, ką čia išmetė šitas gaidys. Šitas prastokas, ne, nereikia. Numušiau tave auksinį raką ir čia kažkas tokio, bet rakas kažkoks. Ir susirinkam štus. Ir taip, man dabar reikia leisti ten žemyn. Visą gal nušoksim. Ir pasižiūrim į mapą. Jo, bėgu gerai. Tada tikriausiai reikia užsisukti čia. Ir tikriausiai reikia lipti šitais. Bet čia nelabai kur užlipsi. O šūdzi, vėl šitie. Spitės kagas, nu blemba. Baigit jūs čia spjaudyti. Ar jums patiktų jie spjaudyčių mums? Kas čia? Level up, ok, gerai. O šūdzi dar vienas. Nu, ramus. Iš tikrųjų gal pataupysiu šitą ginklą ir dabar kol kas pašaudysiu šitą. Bet kadangi jie dabar manęs nelabai puola. Gerai, pala, reikia pažiūrėti blemba. Reikia kažkaip ten užlipti. Aha, čia reikia kažkokios svirties, kad galėčiau jį nuleisti. O gal čia yra kažkokios svirties? Ne, čia tik varžtas. Okei. Tai gal iš viršaus nusileidė, tai gal man aplinkui dabar reikės bėgti? Nu jo. Nu ką, tada lėksim aplinkui tikriausiai.
Nu tada pirmiausia pasimsim tą. Gerai, kur čia aplinkui, jo, čia reikia bėgti. Apibėgsim aplinkui ir pasimsim tą tokį dalyką, kurio man reikia kitai misijai. O šūds, jie čia valgo mane. Šūdas, negerai. Lemu, šitas irgi neturi labai daug kulkų. Nors iš tikrųjų kulkų tai jisai turi pakankamai. Bet jisai damage'o šiek tiek mažiau daro. Na, užtat jisai padega. Ir susirinkam čia viską. Čia pilna. Čia irgi pilna. Gerai, varom tada toliau. Užsilipam per čia. Kažkiek, aišku, prisimenu, kaip seniau žaisdavau, kur čia viskas, kaip kas, bet džiaugiu, daug kas su pamiršęs. Ir jo, dabar čia reikės tiesiai. Taip, Spiters tą būtinai reikia pašalinti, nes jisai mane labiausiai dušusi. Gal kaip jie čia šokinėja, tai tegul šokinėja. Ši kažkoks šebas jis man pilnas, tai netelpa. Ir aišku, mano šildą pramušė. Lemo. Iš kur jisai žino, kur aš bėgsiu. Su. Kažką išmečiu. Nu nežinau. Ir jo, tuoj būsiu aš, tai palaukiu truputėlį. Nu jo, biškai buvau sutrukdytas ir jo, dabar tęsim visą štašą. Ir jo, čia kažką išmečiau, ne? Ai, čia prastesnis granatas, tai gerai, pasiėmiau geresnės, viskas šil. Taip, dabar pasižiūrėjom kas čia, nieko gero. Taip, dabar man reikia į kurią pusę eit. Man reikia į ten eit. Taip, aš galiu sutrumpinti per šitą pusę, ne? Jo, galiu per čia čia sutrumpinti. Nors pala. Viskas gerai, ačiū Dievui, aš jau galvoju, biškai nušokau ten, kur nereikia. O, šūdas! Ir iš kur čia jų tiek daug? Fū. Gerai, viskas tvarkoja. Lemo, dar jų parbėga. Dar šitas pjaudosi. Šitas kandžiojas. Gerai, pasigydom. Taip la. Ai, jie lygi, viskas gerai. Galvau vėl kokį šūdinesnį ar geresnį pasiėmų, nežinau ten. Gerai. Kas čia? Ai, čia vėl granatas, nu gerai. Dabar bėgam tada ten, kur man reikia. Čia reikės užsukti. Jo, ir dabar pateksiu ten į viršų. Aha. Ir čia yra skaras, kurį man reikia užmušti. Bet... O jezu, biškį normaliai. Ar biškį neperdžiu. Opa, vis pošūdai dar dėl to. Spiters kągi, šūds. Gerai. Skaras biškį damage'o, tai kai knisa, tai knisa. Dar vienas. Dar du, nu šūds. Jeigu nuo štų pasikrausiu, tai bus apgėlėti. Visio, ramu. Visio, gerai, skaras nuimtas. Reik dabar susirink. Dar jų. Ten negyvas, ten gyvas. O kur čia? Va, man tas ekraniukas pritrauktas kažkaip. Reikia field of view padidinti, bet per šitą žaidimą tokio dalyko nėra. O tokio opšino, tai tas užsienis vienintelis tikriausiai šio žaidimo minusas, man bent jau. Ir jo, kas čia? Ai, nu, tik abahos koja. Tai viskas šil. Gerai, pasiimam čia viską, ką mums reikia. Ir ginklų dėžė, dar viena. Kas yra visai neblogai. Ir pažiūrim, ko mes čia turim. Snaiperis visai tikriausiai neblogas. Arba gal ir blogas. Dar reikia pažiūrėti, kokiu mes čia šūdų turim pas savo inventoriui, kuriuos mums reikės prakalt. Snaiperis, snaiperis. Ar aš turiu nors vieną snaiperį? Nu, panašu, kad snaiperių aš nelabai turiu. Na, tai iš tikrųjų galim manyti pasimt, ką žinau, vietai ko. Vietai kokio šuduko, pavyzdžiui, šito. Tai šitą dropinam. Ir pasiimam tada... O, blema, žiūrėkai, šitas pistoletukas dar visai nieko, bet... Geriau pasiimam šitą snaiperį. Blema, aš nenorėjau jo equipinti. Nu, pala, atsikeisim snaiperis. Kas inventorius full? Nu pala, tada man reikia užsidėti, ką aš esu ten nusipirkęs? Ne šitą. Va šitą. Vop.
Ir ši čia viskas čia, susirinkam šitus šūdus, kurių mums reikia. Ir viso. Šitoje vietoje viskas tvarkoja, tik tiesiog dar vieną dalyką man reikia padaryti berods, tai nuleist tą svirtį ar kažką, jeigu tai iš vis įmanoma. Nes šiaip būtų gerai, kad tai būtų įmanoma. Pla, man reikia dabar mepo. Oi, ten, ne? Gerai, nubėgsim ten ir pažiūrėsim, ar tai yra įmanoma. Ai, žiūrėkit, nusileido pats, viskas tada gerai. Čia kaip trumpinys. Bet aš čia dar neisiu, man dar reikia truputėlį. Na, aišku, į turnin į Tikabahos misiją ir dar aš noriu tuo pačiu. Šitą misiją. Ne šitą, o šitą. Why are they here? Taip, dabar nuvarysim ir pažiūrėsim, kur tas antras data rekorderis. Taip pat, aišku, būtų neblogai šitą užkapot, sudegint. Šut, čia dar spiteriai, lengva, tokių spiterių, tai aš nekenčiu. Tegul jis sudega. Vot tak, dar jis nesudegė. Ai, čia dar vienas. Šut, dar vieną pataikė. Gerai, bent jau atsigydysim šiek tiek. Šitaip pat, po truputį ir atsigydysim. Ir jo, tada bėgam toliau link tos vietos, kur man reikia rasti tą. O šūdas rakai, fide rakai. Nu pala, mes pasiimsim geresnį šiek tiek ir aptaškysim juos. Lemba. Šitas keistas ir šautuvas, nes jisai. Ai, čia tikriausiai toksai. Pala, čia kas. Ai, čia galvo tas pats tiltas. Čia porą rakų biškį nudaužėm. Kur jie dar? Kodėl aš jų nematau? Čia tikriausiai dėl to field of view. Lemba, kur jie vėl dingo? Ai, va, kur. Šitas negyvas ir tas negyvas. Tvarka. Ai, jie čia mane taip toli mušinėja. O, biškiai pajėgus. Gerai. Dabar su rakiais susitvarkyta ir čia dar kažko primėtyta. Čia banditai išžudyti. Oho. Ai, čia yra šitas. Žodžiu, viskas dabar kaip ir tvarkoj. Tik tai šitas čia kažko buvo paim pažadyti, čia biškį pinigų pamėtyti. Ai, nu čia iš tikriausiai iš rakų. Gerai, čia gražu. Bet ten neisim, nes ten negalima eit. Ir jo, man dabar čia reikia pareiti namo. Ir viskas. Pareisim namo, priduosim šitas dvi misijas. Ir pas ką man reikia tą turnin. Pas ką man jį reikia nunešt. Net nežinau. Ai, tikriausiai į Firestone Bounty Board, ne? Jo. Tai dabar man likit ten ir reikia nueit. Tai nueisim ir viso, bus pabaiga pagaliau. Tai taip, dabar eisim link Firestone'o. Kuris praėjimas yra tikriausiai čia. Prašokom iš tą balikę. Nelabai čia vanduo tas juda, bet jo, ten yra vanduo. Ir pagaliau pareisim namučio ir bus tvarka. Taip, nedaug čia liko nubėgt. Čia išsisaugo viskas, puiku. Ir einam tada į Arid Badlands. Ir galiausiai mes esam štai čia. Šitus galim praignorit, nes jie vis tiek mums jokios naudos. Levelio mes nei pasikelsim, nei ką. Nunešim šitą į bounty boardą ir taip pat pasikalbėsim su tik Baha. Tai va, varom į ten. O, jau net veikia toks neoninis suktukas. Gerai. O, kiek experience. Ir šildą gavau. Nice. Taip, ko toliau galima. O, devinto levo aš. Kodėl man neleidžia pažiūrėti, kas toliau yra? Ai, dabar man tipo šitą boneheadą reikia nužudyti. Ne, aš dabar priduosiu šitą. Varo pas tik baha. Ir dabar man tikriausiai ir te bus. Ai, nors pala, pas tik baha dar gal vieną misiją kokią galėsiu pasiimti. Biškį lengvesnė gal negu bonehead.
Nesu bonehead'u dar prasidėti kažkoje nelabai noriu. Aišku, čia mane kažkas šaudo. Tai bonehead'o pasiekėjai. Ateik čia. O, kokį headshotą gavo. Jo, viskas guli. Kas ten, aš galvoju, ten rakai skraido, ten tiesiukas. Šitus praignorinsim, nereik. Ir kur tik baha. A, tu dar čia sėdi? Ok, gerai. Tai va, jis įbė kojas ir... Vsio, tik baha atgaus koją. Ok, kažkokį shotguną gal ir... A, jūs galit baigti? Kas jau mir? Vo. Taip, gal kažkokį shotguną. Ir dabar yra difficulty normal. Gather blade flower seeds and return to Takabaha. Nu žodžiu, šitą pasiimsim kitam epizode. O kol kas, dėkui, kad žiūrėjot, su jums buvo Švaidas ir jo. Kol kas, iki.